naudojamės matavimo įrankiais. Kartais galima tiesiog matuoti liniuotę, bet tokiu atveju mums reikia vis tiek paskaičiuoti, kokio dydžio daiktą norim nužiesti, kad jisai susitraukęs jau po to, kai išdžiūva, jisai traukiasi, džiūdamas ir degdamas traukiasi 6 procentus maždaug. Tai vat, norėdami tiksliai žinoti, koks jis bus, mes turim arba paskaičiuoti, arba naudoti kažkokį tokį įrankėlį, kuris jau rodo paskaičiuotus dydžius. Čia yra tam tikras žymėjimas šito įrankiuko. Čia turi vieną įrėžą, o šičia dvi. Reiškia, šičia yra jau išdegto dirbinio parametrai, o čia yra žalio molio. Ir tokių įrankių mes turim daug ir kiekvienam matmeniui mes jį galim naudoti. Čia rodo koklio plotį, o šitas koklio aukštį. Kur jų įsigyti? Įsigyti juos pats padariau kažkada, kai reikėjo mums, kai mes darėm daug kopijų valdovų rūmams krosniai, reikėjo daug modelių daryti, tai tada tiesiog reikėjo kiekvienam komandos nariui padaryti po tokį įrankį, kad jam nereikėtų labai ilgai sėdėti ir skaičiuoti su kompiuteriu. Kaip minėjau anksčiau, kad įcentravus kartą didelį gabalą, kiekvieną kartą jau nereikia man to daryti. Nereikia kartoti. Aš jau turiu viršutinę dalį, iš kurios galiu daryti sekantį koklį. Prašau. Ir žiedžiant koklį, kaip ir kiekvieną žiedžiamą daiktą, ar indas tai būtų, ar ąsotis, ar dubuo, ar puodas. Visą laiką stengiamės sienas plonint pačioj apačioj ir paskui jau tą suplonintą vietą keliam palaipsniui aukštyn ir tuo būdu per visą aukštį indas plonėja ir kiekvieną kartą vis ūgteli. Vis padidėja. Ir indą didinam sienų ploninimo sąskaitą. Pasižiūriu. Daugmaž kaip turėtų būti. Štai dar reikės pakelt šiek tiek, bet tiesiog pasižiūrim, kad tikrai dar centimetro trūksta. Žiedžiant didesnį kiekį jau matuoti nereikia, ranka įpranta, bet o dabar čia dar antrą žiedžiant vis reikia pasitikrinti. Čia iš tikrųjų nepaprasti tie įrankiai, nes viena pusė rodo, pavyzdžiui, tokį indo dydį, koks bus išdegęs, o šitas rodo žalio molio aukštį. Reiškia, šita dalis yra 6 procentais didesnė už šitą. Tai šiuo atveju aš matuoju šitą pusę, nes jinai rodo šlapio molio dydį, o šitą rodo, koks jisai bus išdegęs. Ką, dabar padarysiu rieveles. Darysiu rieveles, kad molis turėtų kuo sudėtingesnį paviršių, kad paskui galėtų lipti prie jo skiedinys stipriau.
Nu ir ką, nupjaunam. Kartais visai greit pasidaro. Iš tikrųjų šita krosnis būtų kaip ir gotikinės krosnės replika, todėl ir dydžiai jie yra gana laisvi. Ir pavyzdžiui šitas šiek tiek kreivas galvos vostas koklis, bet tai nėra didelis trūkumas jam. Nes visa krosnis bus gana laisvo silueto, kai susimūrys, jinai bus tokia banguojanti šiek tiek.